Šaulių pasiryžusių ginti tėvynę ginkluotų ir neginkluotų būdu kasmet vis daugėja. Šią temą kalbiname Antano Juozapavičiaus pirmosios rinktinės vadą, gerbiamą Skirmantą Valatkevičių. Labadiena, Vadė. Labadiena. Vadė, iš tiesų pastaraisiais metais Šaulių sąjungoje, na, gretos vis didėja. Pas jūs, taip pasakysi, tarsi bičių avilyje jaunimo patirtį turinčių asmenų, visi su užduotimis, visi su tikslais. Taigi, jūsų įžvalgos, ką liudija toks patriotiškumo didėjimas? Tai vis dėlto yra tas jau virš 30 metų asmenių priklausomų Lietuvoje ir jau užaugo visai karta nauja. Jau nematė to sovietizmo visiškai. Ir nusiteikia tikrai yra patriotiškai žmonės, tą valstybės gynimą žiūri visiškai palankiai, ne taip, kad ten kažkas tai bus čia ne mūsų. Ne valdžia ginsime, mes Lietuvą ginsime. Valdžios keičiasi, Lietuva ta pati lieka. Ir tų žmonių pas mus didėja, jūs ateina ir tai nebūtinai visi turi su ginklais lakstyti ir ten šaudyti ir gaudyti ir taktikus imti. Nes reikalinga labai daug tų šaulių, tų paramos, kad vienas galėtų šaudyti, šeši turi aptarnauti, tas, kad galėtų įsikariauti. Tai yra mūsų pagrindinė užduotis, yra komendatūros karo, kodėl mes turėtume komendantinius padalinius, kurios turėtume prie savivaldybių ir paremti mūsų kariuomenės ginkluotas pajėgas. Tai yra pagrindinė mūsų tokia kaip užduotis. Bet ne vien tik tai su automatais bėgioti reikės. Ir daryti veiksmus, bet reikia ir kad aprūpintų, ir pamaitintų, ir mediciną, ir inžinieriją, ir transportas, ir remontai, nu daug visokių kitokių, ir informacinės technologijos, ir dronai, kur dabar labai jau dabar išpopuliarėjo per šios metus. Nu, 23-24 parodė Ukrainą. Tai to reikėtų viską sujungti į bendrą visumą. Ir tada turėtų tas mechanizmas visą dirbti. Vieni su ginklu stovi, kiti stebi iš viršaus. Tai valgyti ruošia, treti ten užsiminė kažkokio tais logistiniais užduotimis. Tas viskas jau susideda į bendrą. Taip ir kaip tik visai neseniai vyko baziniai šaulių mokymai. Kaip jūs apibūdintumėt tuos mokymus? Pirmiausiai šaulių sąjungoje reikia baigti bazinį kursą. Tai yra pradžiamokslis, pats. Tai po to jau mes pradeda skirti, vieni nori eiti su ginklu ir į komendantinius, kiti nori būti inžinieriniais, kiti medicina. Kiti dronus, treti, ten daleiskim kažkokiu tai, nu, ir sveikata neleidžia viską. Gal informacinės technologijos, yra komunikacijos skyrius pas mus dabar skuriasi. Nu, tai visas šitas galima susiliesyti į visokias lentynėlės. Ir tada galima tą daryti veiksmą. Tik tai reikia viską susikoordinuoti, kad jis tas vyktų sklandžiai ir tvarkingai. Kodėl paprastai pas jūs ateina žmonės? Taip, žinom, patriotiniai, ten tie visi jausmai, dalykai, karas mus visus taip pat, na, verčia pagalvoti apie mūsų laisvę ir jos kainą. Bet vis tiek, kiek mes dalyvavom tam baziniuose mokymuose, labai įvairių žmonių. Su keliais aukštaisiais, ir politikai, ir inžinieriai, kaip jūs sakėt, paramedikai, įvairiausių sričių, netgi seniorai. Tai nu, žmonių pasaulėžiūros susiformavimas yra tas lemia. Ir tas, kad yra labai pas mus dabartiniu metu Rusija, kuri yra toksai kaip ir priešas pasidaręs didžiausias. Ir karas Ukrainoje, jisai suveda prie to, kad žmonės ieško savo kažkokios tai, nu, kaip žinių, paramos, kad galėtų būti kartu. Nes mes tada susirinkę šičia šauliai, tai įvairiausių specialybių ir išsilavinimų. Tada susidedam į tą, kaip turėtų mes daryti, jeigu būtų. Ta diena X. Ir po trupučiu, kad tai tas duoda žinias ir savo užtikrintumą, kad tu pažinai, ką tu darysi ir kaip būtų. O ne taip, kad čia pradeda fantazuoti, kaip bus. Nes tai yra gan, nu, prisigalvot galima daug ko visko. Būdant ir galvojant, kad tai bus kažkas, tai taip darysi, naip. Nėra taip jau ir sudėtinga, kada pradedi daryti. Viskas susidėsta, nes yra, viskas yra išrasta yra padaryta, tik tai reikia turėti žinių, kad tą galima toliau būti pasavei gyvenyti. Su tais karais ir su visais ekstremaliom situacijom, čia nebūtinai tik tai vien karas gali būti. Tai buvo ir COVID-o pas mus situacija buvo labai, irgi mes yra pasiriešę, ir buvo dėl atskui kažkui gali būti ir vietros, potviniai, gaisrai, ten čia visokių dalykų būti, kur gali tie šauliai irgi prisideda. Arba paieškos būdavo čia, kaip mergaitė vanesiniai būdingos, irgi šauliai dasidėjo labai smarkiai ten ieškodami. Tai čia nebūtinai, kad yra vien tik tai karas. Čia net taip yra. Čia yra visiškai bendrai visuomenis tos sutraukimas, kaip kartu buvimas ir kartu buvimas tų užduočių sprendimas iš to išeina.
Būtent prieš savaitę vykusiuose baziniuose mokymuose Lietuvoje šaudykloje mane nustebino tai, kad buvo labai daug jaunimo. Autobusais vežė, ten jų šimtai. Mes kartais net neįsivaizduojam, kokia jūsų struktūra yra didelė ir kiek ten verda to jaunimo. Man susidarė įspūdis, kad tai yra kaip, nežinau, pirmiausia, turbūt vaikus auklėja tėvai, po to mokykla, bet čia man atrodo tokia kaip labai antra mokykla gyvenimo, patriotizmo, apskritai žmogaus asmenybės, kuri gerbtų save ir kitą. Tai galbūt apie tą daugėjantį jaunimo skaičių, kas jau čia patraukė, nes jų tikrai daugybė. Nu, pas mus iš viso jaunų šaulių, tai iki 18 metų, kaip sakant, 12-tokų. Tai yra 1200 vaikų per visą apskritį. Tai yra labai daug jau. Jau yra didelės, dvi geros mokyklos. Ir tas susideda vėl, pas mus tas jaunimas susideda iš trijų grupių. Tai yra mokykloje esantys šaulių būreliai, kur yra neformalus švietimas, direktorius, ten mokytojas yra skiriamas. Ir per tą mokyklą viskas yra darosi visi procesai, kurie mokymai. Jau yra planai susidaromi, yra vis valstybinių švenčių tas minėjimas. Paskui yra kita, yra mūsų švietimo ir mokslo ministerijos, yra projektinis NVŠ, vadinamas neformalus vaikų švietimas, kur yra nuo 15-25 eurų. Tai yra mokymo grupės, kur mes rašome Šaulių sąjungos su tėvais sutartis, kad mes juos pilietiškumo programoje yra vyresni ir jaunesni. Ir mes turime šiuo metu 38 mokomasias grupės. Apie 850 vaikų turime iš viso, kurie eina šitame. Tai va čia dabar jūs kur matėte, tai ir buvo neformalaus švietimo NVŠ pagal tą programą atvažiavę vaikai ir darė tuos šaudimus. Tai va čia grinai tos va programos vykdymas. Ir dar turime tokius visokias veiklas. Tai žygiai, visokiai, kad ir va dabar bus pas mus šia, va 29 NATO dieną, pas mus reikia būrį įstatyti, patreniruoti, kad jis būtų. Nu, visokios tokios veiklos, kurios susideda. Irgi tam reikalingas organizaciniai darbai. Šiandien ekskursija išvažiavo kaip tik į Vilnių. Dvi grupės įna iš Alytaus ir kartu pakeliu dar Varėną pasėmė. Tai tas gaunasi, tos veiklų daug yra. Ir tie vaikų žimtumas yra didelis. Tarp kiko mūsų neformų švietimo šitos grupės, kur mes dirbame, tai per Lietuvą yra didesnis populiarumas negu krepšinis. Mes pirmą vietą užimam pagal savo masiškumą. Tai per visą Lietuvą beveik 3000. Tai yra daug vaikų, kurie įtraukti į šitą veiklą. Taip, ir savo akimis mačiau, kad vaikai tokie užsidegę, jiems įdomu, jie mokosi, jie... Nu, tai taip, tai ten matėte, buvo laužo įkūrimas, pirmo medicinos pagalba, topografija buvo, ten paskui visokių tokių rungčių sugalvota, perkėlos. Ir svarbiausia yra gali iš mažo kalibro pašaudyti, tą vadinamą sportinio ginklo. Tai jiems irgi tas yra, jie negi kiekvieną dieną nemato. Mes visai, kad darom šitus mokymus į nakartį metus, o tai vaikus mes pasistengėt visi vaikai, tą jau paturėtų tą šautuvą. Mažo kalibro galėtų iššauti vieną kitą kulką. Bet ne mažiau nei vaikams, tai įdomu ir suaugusiems, nes jie irgi bazinėme kurse ir veidus maskavo ir visi kiti tie dalykai ir tikrai ir laužus kūrė ir net palapinę statė, kas atrodo lyg paprasta, bet tikrai vis tiek reikia treniruotis ir tie dalykai. Tai taip, nes yra, čia yra išgyvenimas. Nes tu tada su suaugusiam bazininku, tai yra pradžiamokslis, pamoko tave išgyventi, kaip pasistatyti užuovėje, kaip užsikurti laužą, kaip valgyti pasidinti, jeigu ten sausas davinys dalės, kaip tau duoda, viskas susitvarkyti, pasišildyti. Yra šaudimas, tai yra pradžiamokslis, buvo kaip naudoti ginklą, kaip tu jį padėjo taikytis ir kas tai yra per daiktas. Nes kiti ginklo nematė per visą savo gyvenimą, neturėjo rankose. Tai jie va šitą viską ir padaro, šitą tokia pradžiamokslis. Paskui eina toliau jau. Gilina žinias jau daugiau yra į taktikos elementus, kaip tai judėti grupėje, kaip tai individualūs įgūdžiai, paskui na, jau kolektyviniai įgūdžiai, kaip tu padaryti šitus visus kartu su kažkuo taip pavieniu skyriumi, būriu. Tai tas viskas susideda. Dar turim dar tokią didelę vieną veiklą pilietiškumo ir gynybos įgūdžių kursas, kur 9-okam vedame, kur mums duotas va, dar vienas šitų jaunimo visose mokyklose, tai 58 klasės yra, nes klasėse vedame. Ir nuo 24 metų rugsėjo 100% visose mokyklose, visose klasėse turėsim tą kursą vesti. Tas yra krašto apsaugos ministerijos, švietimo ir mokslo ministerijos ir Šaulių sąjungos toksai projektas. Jisai eina per mokyklas ir mokyklos kaip pagrindiniai jie planuojasi tą veiklą ir tada derinam su mumis, mes būdami instruktorius jų padėdam jiems pravesti tą kursą. Tai čia būna mūsų ir
irgi panašiai, va, kas tos veiklas darėme, kai jūs matėte poligone, tai tą patį mes darinėjom ir su tais devintokais. Tikriausiai tai yra ekstremalių atvejų išgyvenimas. Kad orientuotis miške, kad nepasiklysti, kad kaip vandenį išgauti, kaip pasidaryti maistą, kaip tai yra topografijoje susiorientuoti, kur pietus, kur šiaurė, ten, nu, elementarūs dalykai čia yra. Ir tas patrupučiu, kad tas pilietiškumo ugdymas ir vyksta. Vadė, kiek metų jūs vadovaujate Antano Juozapavičiaus pirmąjį rinktinį, nes labai daug kas priklauso nuo vado, nuo žmogaus, į kurį vis tiek orientuojasi, kaip į vadovą. Tai kiek metų ir kaip keičiasi tos gretos, kaip jos augo? Nu, 14 metų. 14 metų jau šį dabar vadovavo. 2010 atėjo. Ir kaip keičiasi? Per tuos 14 metų? Tai smarkiai pasikeitė. Ir Šaulių sąjunga visa keitėsi, patys mūsų Šaulių sąjunga visa Lietuvoje keitėsi. Ir pas mus keitėsi, nes vieni ateina, kiti išeina. Jau tas to senimo, to vadinamosi, kurie 91 metais, tai ir likė vienetai. Jau tų šaulių, kurie tada buvo, nes jau 30 metai prie, jeigu jam tada buvo 50, dabar 80. Jau tas amžius keitėsi ir pasikeitė visą kartą. Atėjau dabar daugiausiai šaulių sudaro, jau suaugę, ne vaikai, kaip kažkada tai buvo, prieš kai aš atėjau, nes suaugusių buvo keletą vaikų, o dabar suaugusių yra du kartus daugiau negu vaikų per visą Lietuvą. Ir yra tos užduotys visiškai kitokios statomos, negu buvo tada. Viena pagrindinių užduočių lieka tas jaunimo ugdymas, su jaunimu darbas, bet kita užduotis atėjo jau su saugusiais. Ir tada tas plėtimas jis yra didelis. Ir tų veiklų, ir tų diapazonas tų veiklų labai smarkiai įsiplėtė. Ir žmonių didėja ir tų visokių papildomų veiklų, ne vien tik karyba. Ir tas gaunasi, kad mūsų daug padarosi. Nes mes irgi, pratybos bus gegužės mėnesį. Tai čia bus pagrindiniai komendantiniai padaliniai. Ir čia bus Vilnius Kaunas, kurie dalyvaus. Mes tik taip remintys esame. Pernai rugsėjo pas mus buvo, ši čia buvo daryti keliai. Čia mes dronai šaudėm. Tai irgi va, buvo toks pirmas blynas. Nes tas įstatymo pakeitimas leido mums komendantinius padalinius. Ir mes tik tai metai kaip atsiradė pagal įstatymą. Tai čia nenorėkit per metus mes daug kažką padarysim. Ir tas finansavimas, kad ir padidėjęs pas mus šių metų, bet tai nereiškia, kad 30 metų, jeigu nieko nebuvo, tai per vienus metus nieko neatsiras. Nes reikia, nu, aš manau, 27 metais mes parodysim tikrą šaulį, kaip jis turi atrodyti. Su savo materialiniu aprūpinimu, su savo visais pajėgumais. Nes reikia jūs užauginti. Reikia ir skyrių vadų, kad galėtų vadovauti, ir būrio vadų, ir jį aprengti, ir ekipuoti, ir paruošti. Tai čia yra užima laiką. Tai nebus, kad ten spragtelio pirštų ir viskas čia yra pas mus. Tai yra procesas, tik atrodo taip, kad daug pinigų. Dalį tų lėšų pas mus paima krašto apsaugos ministerija, nes tai patys pirkimai, kur daro krašto apsaugos ministerija, mes tik dalydam savo dalį ir nuperka šalmus ar ginklus ar kažką. Tai tie pinigai nėra tiek daug, kaip atrodo, aš visu. Daug daugiau patriotizmas, entuziazmas. Ir visi nes tie... viskas priklauso Šaulių sąjungai nuo pačių žmonių. Jeigu jie patys norės darys, kaip reikia kino nepadarys. Čiagi nėra biudžetinys, tai kad kiekvienam darytų daug pinigų, tada padarysim. Jeigu patys turi iniciatyvą, darom, tai darome. Viskas mes palaikom, kiek galim padedame, bet patys žmonės iniciatyvą rodo. Taip ir matyt, kaip tuose baziniuose kursuose, patys žmonės, niekas ten jau niekas prievarta netvarė, kad čia kaip šauktinius, kad čia reikia ateiti, davai tarnausi ir viskas, tau 9 mėnesiai. Čia savo noro, jie atėjo savo noro darom. Tai kągi, Vadė, ačiū Jums labai iš pokalbį.